kas man tikrai patinka, tai fotografavimas. Gal nuo kokių 1998 turbūt metų, 99 gal metų, aš atradau Mažąją Lietuvą iš naujo, aš atradau Pagėgių kraštą, aš atradau Vilkiškius ir čia esančias apylinkės. Aš atradau tą grožį, kurį turbūt mes pastebime kiekvieną dieną, bet tas pastebėjimas jis tom ir pasibaigia. Bet kada jį pavyksta užfiksuoti ir tai gali pamatyti ir kiti žmonės, va tai ir kelia didžiulį pasitenkinimą. Oi, tie darbai neprognozuojami. Iš tikrųjų, tai jau atrodo, šitą darbą padarys, viskas, tai jau kažkas tai gal atsikvėps, gal kažkas tai tokio. Jis visada suras dar veiklos, dar jei ne fotografija, tai tada tai medžiotojas, tai visada save randa. Ir darbų, kaip sako, visada aš randu. Man taip nėra, kad aš neturėčiau kuo užsiimti. Taip kad aš nežinau dar, kiek jis visko gali padaryti. Dabar kviečiame susipažinti su šių metų Gimtosios žemės Jorio apdovanojimo nominante, jauna lietuvininkė iš Mažosios Lietuvos Indrė Skablauskaitė. Etnografė Indrė Skablauskaitė gyvena Šilutėje ir dirba vieninteliame šio miesto muziejuje. Tai šitas kraštas yra suvažiavusių iš visos Lietuvos kraštas. Ir atrasti ir išsaugoti tos savasties trupinėlius yra nelengva. Jis vis tiek yra šitas kraštas kitoks. Jis niekada nebus Žemaitija. Nes pats namas, jeigu tu jį pamatai, šito krašto žmonių pamatyta, jau tu supranti, kad tu nesi Žemaitijai. Jeigu tu pamatai langą, jis tikrai yra kitoks. Žinoma, jeigu jis nepakeistas plastiku. Jeigu tu užsuki kad ir į šį muziejų, tu suvoki, kad į tave kalba visai kitokia kalba eksponatai. Pasiūlė Indrę nominuoti Gimtosios žemės Jorio apdovanojimui žmonės visą laik šneka apie lietuvininkų savastį. Indrė Skablauskaitė šiuose kraštuose tapo savotiška lietuvininkų archeologe. Indrė sugeba surasti, atkasti ir išsaugoti jų praeities gyvenimus, buitį, pomėgius. O kad labiau pažintų lietuvininkus, išmoko šį retą dialektą. Seneliai yra nuo Saugų. Tai yra lietuvininkų žemė, grina Mažoji Lietuva. Bet jie žemaičiai, ten atsikraustė, bet mano jau vaikystė ten prabėgo pas senelius. Ir jie, kadangi tokie darbštus žemaičiai, jie labai padėdavo tiems vietiniams šišioniškiams. Ypač tokios gyveno 3 moteriškės senos lietuvininkės. Jos save vadindavo tai lietuvininkėm, tai šišioniškiam, kartais vokietėm jos save vardindavo ir jos visada būdavo pas mus kaime. Visada dieną ten ateis, pyragų, kafijos, bet kokia šventė jos visada kartu būdavo, kadangi jos 3 vienišos moteris. Tai aš iš jų tą kalbą beveik ir išmokau. Pimus jie žmogėlis dikčiom patink koks, ateip kok laimis nori palinkėti nam visuomet sak, vėliui jum ger giliuki, didelis tuki. Linkiu jums laimės didelį gabalą. Na, tas pimus ir linkiu laimės didelį gabalą. Taip, pamokykite dar kartelį. Linkiu laimės didelį gabalą, kaip jūs sakote? Vėlijų jum ger. Vėlijų jum ger. Giliuki, giliuki tas ir laimė. Vokiečių žodis giliukis. Giliuki. Giliuki, didel, toks toki, gabalą. Tai linkiu laimės didelį gabalą. Indrė, aš sakyčiau, an ir unikums, an gor nortos jau kur visai išnykstanti ir kalba išmokti. Ir an kap mokės, an maž truputėk išgirdi iš tų tančių saugosi. Aš esu gor iš kitos parakvės, aš esu iš tos lietuviškesnis, iš Pamarį, iš Drevens, Vencelis. Kanos žmonėlė visuomet sakanys ir tikri lietuvininkai. O tie, katrie iš katrų aš gor mokinaus, tie sak, mes esam pivokiečiai, mes šišioniška, mes ne lietuvė, ani taip sak. Dėl to, kad čia ir 2 kultūros, anos susipinė. Tie, katrie arčiau miestą, dėl to, kad arčiau Saugs ir arčiau Šiliutis.
Tie ir daugiau pivokiečių, o tie, kad Rivaidas ir iš Svencels, ten tokį kur uždaresnį, tie jau ir lietuvininką. Krapštukė labai daug domisi kuo. Labai daug, darbšti labai yra. Ruošiasi labai stipriai ir kiekvienam pasirodymui. Bet šiaip labai draugiška, organizuota. Jinai labai daug domisi. Renka gyvaikšto į tuos kaimus, bendrauja su žmonėm. Ir jos begaliniai didelis yra žinių bagažas apie šitą kraštą. Ir jinai stengiasi mums visą tą perteikti. Visuomet, kuomet žmonės gora ateina prie mūsų muziejų, aš dažniausiai gora nors pasitinku su mūsų rubėlės lietuvininkų kraštą. Ir savo gora ekskursijas aš vedu mūsų kalbą, šišoniškių kalbą. Ir visuomet sakau, čia ir man mėgstamiausias kambarys. Prie mūsų nėra kambarį ir stuba. Tas ir valstiečių stuba. Dėl to čia mes neturim dabar daug dikčiom vietas, dėl to mes paskyrėm. Čia ir į stubos kampėlis, į kūknis. Kūknis tas ir, katro buvo stalas, katro buvo štūlis. Tas krasė, štūlis, sak. Po tam visuomet bus skyvę, indėlę. Indauji. Tas ir. I po tam indauji, ragolda, sak, ragolinį, dar į ragolinį visuomet bus skyvę, indėlę. Po tam bus rankšliostinį. Ir dar čia į kūknį. Dar į kūknį visuomet bus dvi škapis, į katras laikys maistėlį. Ai, čia dvi škapis? Dvi škapis, viena škapį, į po tam ir kita. Čia ir maistui gor. Mes dabar norim, kas gražiausia parodyti, a ne visiems. Taip, viena galėjo būti vienai, dvi, kiek žmonės turėjo. Čia šitam krašte buvo gor turtingi žmonėlė. Nes daug dikčiom turėjo. Pavaizdėkit, kokie ir tie skyvę, kokie ir išdrožinyti, kokie stala, kokius krasis. Nes buvo turtingi. O iš kur jie buvo turtingi? Dėl to, kad čia kraštas ant daug metų į Prūsam priklausė. Čia buvo arti par Nemun, parsiveždavo visokių gor, ko nebus į Mėmėlis ir Klaipėd. Ko nebus į Mėmėlį, to visuomet bus į Tilžį, gor į Karaliaučių. Jei koks skyvina turės į Mėmėlį, parsivežti tuomet iš Karaliaučiaus. Čia buvo dikčiom darbštus, tvarkingi, daug visokių gor daiktėlių turėjo, mėg darbą, buvo dikčiom turtingi, protingi ir išmintingi. Dėl to aš visuomet sakau, aš norėjau gor gimti lietuvininkį. Man tas kraštas ir kažkas nuostabaus, tas ir man kraštas. Tai yra be galo darbštus ir nuoširdus žmogus. Jinai atėjus į kolektyvą, iš karto įsijungė, pradėjo organizuoti renginius, rengti įvairias parodas, susitikimus ir mumis visus privertė biški greičiau suktis didesniem apsukom. Ir tai yra be galo įdomus žmogus, jinai visą laiką prigalvoja naujovių ir kurios tikrai pasiteisina. Myliu ją dėl to, kad kitokia, kad jai visada visko reikia. Nėra taip. Ir kartais atsiveria mano kabineto duris. Vedėja, aš jau noriu jums pasakyti. Man labai dar Indrė patinka, gražų bruožą turi. Jinai niekada, jeigu jin turi kitokią nuomonę, tai jinai ramiai, išdidžiai, santūriai išdėstys ir pasiruošus yra ginčytis. Gerąją prasme. Tai argi tai nenuostabu, kada tau ateina žmogus ne dėl to, kad ateitų, bet aš turiu idėją, aš ją noriu apginti ir būkit gerai, jau mes taip turim daryti, kitaip ir nebus. Aš nusieičiau į Klaipėdužę, ant žaliųjų šancelių, ant žaliųjų šancelių. Čion aš išmokčiau gudriai kalbėti, gražiai pasišnekėti, gražiai pasišnekėti. Čia ir stuba, didžioji stuba. Didžioji stubo visuomet mes turim, aš visiems rodau gor dikčiom didelis pošmens. Tas ir Mergvakario sietyna. A girdėjote apie toks? Mergvakario sietynas, šitas su paukštukais. Tas su paukštėlės. Ir tas ir sietins. Bet jisai ne Mergvakario. Galim ir per Mergvakarį. Mergvakar sietins jie ir 12. Kiekviena mėnesį gor po vien indėlį. Dėl to, kad
rusnį, paršaktarpį, bus žmogus, katras išdrožiniais toks sėtin, į pautam skolins tamanį, katra mergelė bus mergvakaris. Per mergvakarį lietuvininkų kraštė nebūdavo tokį daužys, golšoks, dainos, toks, nebūdavo daug triukšmų turėjo būti. Į stubos gaur vidurį pakabins ton sėtin, uždeg žvakikės, pautam atidarys langus, į nuo tų vėjai to žvakėlis plesdės, tie paukštėlę judės, oboliuką judės, įgor tą į mergelę, dikčiom dėl laimę atneš. Indrė turi tokių naujų idėjų. Pavyzdžiui, dabar ta lietuvininkų tatarmių mokyklėlė. Tai kas gali būti žaviau ir kiek jau spaudoj paskaičiau, pati nesuspėjau, dėjau, buvo tos pamokėlės. Kiek susirenka žmonių, galbūt paklausyti Indrės. Atranda mokslininkus Klaipėdos universiteto, kur pakviečia, taip pat jie tą kalbą iš mokslinės pusės pristato. Ir šiemet, kai tarmių metai, taip viskas vietoje sudėdami taškai, kad iš tikrųjų nieko geriau ir negali būti. Bet praeis tarmių metai? Praeis tarmių metai, liks tas aidas, liks žmonių, kurie išgirdo ir aš tikrai jaučiu, kai tokie žmonės iniciatyvūs, jauni, tas bus. Kuo skiriasi lietuvė moteris nuo mažosios Lietuvos moters? Anos ir kitoks, tos moteriškas. Anos ir dikčiom pasitempusios, anos žin, ko nor, nuo seniausių laikų ir parašyti. Anos rašė jau, į seniausius raštus, kad anos ir gražis kaip liaumis. Anos mok burti, anos mok visokių mon, anos mok vyrus apžavėti. Na, lietuvininkis ir lietuvininkis, anos ir kitokis. Kada jaunas žmogus susidomi ir nori pratęsti tą tarmę, tai labai žavu ir labai džiugina. Ir galvoju, kad ji pati, būdama pedagogė, nes dar ir dirba ir mokykloje, turi keletą pamokų, turi tą tokią potencialą perduoti galbūt ir savo vaikams, savo mokiniams visą šitą tarmę, kas yra labai svarbu. Nes pagalvokit, tik 100 žmonių visoje Lietuvoje, tai yra labai mažai. O tarmė tai buvo ir Mažvydo tarmė, ar ne? Tai buvo ir Donelaičio kalba, ir Donelaičio metuose ten galim rasti vairių pavyzdžių. Tai yra labai svarbu, kad jinai išliktų. Nors galbūt jinai nebebus kalbančių natūraliai tą kalbą, bet jinai turi kažkur būti užfiksuota, atsispindėti, galbūt renginių metu, gal kitur, bet aš galvoju, kad mums visiems čia gyvenantiems šiandien tam krašte yra labai svarbu. Nes jūs ir laida ar ne gimtoji žemė, o kas kalba ir žemė, tai yra neatsiejami dalykai. Tai yra tokie glaudžiai susiję dalykai, kurie turi būti ir turi išlikti. Čia ir man gyvenimu būtis, man dikčiom patinka, aš gyvenu tom. Tai yra vaidmuo. Na, tas nėra vaidmuo. Tas ir man gyvenimu būtis, aš gaur skaitau, tas ir man kraujį. Na, žinau, už kur man dikčiom patinka, aš knisos, ieškau. Tas ir man kraštas. Aš anon dikčiom branginu. Man Šilutė ir man miestas, man lietuvininkų kraštas ir man kraštas. Tas ir man. Kviečiame visus pasidairyti po savo kaimą, miestelį, miestą, gyvenvietę, rajoną, seniūniją. Ir siūlyti jūsų manimų gimtosios žemės Jorio apdovanojimų labiausiai vertus žmonės, kurių geri darbai turėtų būti žinomesni ir dar labiau įvertinti. 2013 metų gimtosios žemės Jorio apdovanojimų nominacija už tai, kad visiems būtų geriau. Nominantus gimtosios žemės Jorio apdovanojimams prašome siūlyti elektroninio pašto adresu konkursas@gimtojižemė.lt. Parašykite apie jūsų siūlomo asmens ar kolektyvo veiklą. Nepamirškite nurodyti savo ir nominanto telefono numerio, elektroninio pašto adreso, kad galėtume su jumis susisiekti. Galite atsiųsti nuotraukų, filmuotų vaizdų ar kitokios informacijos, kuri padėtų bei paskatintų žiūrovus tvirčiau apsispręsti, kam atiduoti savo balsą. Gimtosios žemės Jorio apdovanojimų laimėtojus apdovanosime tradicinėje Gimtosios žemės Jorės šventėje. Apie Gimtosios žemės Jorio apdovanojimus galite paskaityti ir laidos interneto svetainėje gimtojižemė.lt. Pagaliau susilygino diena su naktim. Ateis ir pavasaris. Iki kito šeštadienio.